Nu, viskas. Kūrėm mašiną ir važiuosim link kelto. Atkeliavom į vietinį keltą. Kelsimės į tokį miestelį, kur nuo to miestelio reiks dabar važiuoti į tokį kalną. O čia keltas. Temaris. Laivas Transformeris. Nu jo. Esam Lofotenų salose. Keliaujam į link kalną. Iki jo 70 km. Bet čia nelipsim. Nu, atvažiavom į vietą. Lipsim tenas kažkur tai. Žodžiu, mums reiks išmiegoti kažkur tai. Ir rytoj atsikėlus kai lipti į kalną. Dabar yra apie 4 laipsnį šilumos. Ten, kur mes keliaujam, bus apie -2 laipsniai. Tai prikolas, įdomu. Eilinį sėkį įsikūrinėjom. O ne? Jo. Pačioje bus galima pažiūrėti. Taip atrodo mūsų guolis. Šiaip tais aš norėčiau būti atskirais miegmaišiais, bet čia... Esu priverstas susijungti miegmaišį. Šiltas. O čia vienoj pusėj daiktai, kuprinės. Ir viskas. Ir viskas. Nu ir ką? Dabar yra... Gal po pusė 3 nakties. Keliamės apie 10. Pakuojamės. Ir... Judam į viršų. Viskas. Pavalgom pusėčius. Esam susipakavę. Gal nežino, kada Marius susipakos. Ir... Kaip ir... Pusiau giedra, tai lyja, tai išsigiedrė, tai lyja, išsigiedrė. Tikėkimas bus gerai. Nu, visio, pasiruošę, laukiam paskutinio stabdžio. Kau pasiruoš. Nu, parodė man. Sveria nemažai. Šitas kuprinės. Dabar sukamės at. Sukamės at. Nu žodžiu, Marius fiksuos kiek kilometrų nuėjom, koks slėgis oro, kiek kalorijų sudeginam ir visas kitas nesąmonės. Va, šitas užrašas reiškia, kad čia yra visiška pati pradžia. Oi, pavargom eiti, čia dar į kilometrą einam. Nu jo, šiaip buvo daug kalbų galima, žinai, tų pakalbėjimų, žinai, visokių, žinai, panašiai. I just go to say I hate you. Karočia, nesitikėjom, bet šituos priglausim. Biškį grybaujam.
grybauja. Radom kalnų rogutės. Tempiame su savimi. Ant sniego reiks. Greičiau nusileisim į apačią. Na. Krioklį girdėm, bet nematom. Einam. Apžiūrėsim. O, visai fun. O, ką matau. Mūsų sustojimas. Marius. Lingailė. Pradarinėja sausek. Kas tam sausekė yra parodyti? Chicken pesto pasta. Aha. Čia kareiviškas, amerikoniškas jėdavas. Kurį padaunoja mums. Mano pusbrolis Vilius. Ačiū, ačiū labai. Padaunoja 9 tokį, ar 10. 10. Kas yra? Yra snacks. Nu tai gerai, okay. Sekančių skaityk. Nežinau, palauk. Taip, čia tikriausiai bus ta pasta, jo. Jo, čia bus. Pasta. Iš tienos jėdalas. Čia yra fruit juice. Jie tikriausiai išsipilti jo. Vandenėlį. Jo, vaisių gėrimą. Čia oatmeal cookie. O, tausainukas kažkoks, krekės. Čia tikriausiai aprašymai. Kiek, o, pasižiūrim, kiek čia yra. Jei, pirmą galą gėrė. Ai, nu parašyta. Cranberries. Kas čia, šitas gėlės. Uogas kažkokias. Jo. Neatsimenu, kaip lietu. Žodžiu, esu ko valgyti. Ten servetėlės, gaktukai. Čia man atrodo viskas kaip ir eko skaitas. Šaukštelis irgi eko. Gali būt. Kažkoks pudingas. O, geras. Pudingėlis, čia matyt pasikaitinti ir viskas. Jo, pasikaitinti. O čia kas? Čia kaip lėkš, ne, kas čia galėtų, kas čia yra? Čia įsidėti, kad nebūtų karštai. Ai, geras. Arba... Viskas? Ja. Wow, blamba, čia tai gerai atrodo. Mariau, kokiam aukštį esam? 88 metrai, labai nedaug. Pakilome viršo, kiek kilometrų nuėjom? 6,9 kilometrų nuėjta. Nu ir mes lipam dar neaišku kur, ar tenais, ar tenais. Čia jau reik gan stačiai lipti ir intensyviai. Marius riešut suolgo.
O, susitikom. Kamerų susitikom. Oi, smagu. Jonas eina pilis. Nu, parodik. Čia neprūdo vandenėlis. Visiškai skaidrus. Kiek metrų? 250 metrų. 250 metrų aukštis. Pirmas sniegas. Biškį pasiklydom. Nelabai nesuprasti, ar mums čia reikia eiti. Ar ten, jokių orientyrų nieko nėra. Negali ilsisi. Sniegas. Šitos pusės irgi sniegas. 350 metrų aukščiau jūros lygio. Ui, ta prasme, karočia, čia gal neatrodo taip per kamerą, bet čia yra gan statu. Jokių nuorodų nebeliko. Blemba, rankos vis dar iki dabar dreba po lipimo. Čia blemba ir ką veikti. Lingailį daviau kirstuką, su kurio galėtų bent jau stabiliau jaustis. Ai, nesu. Ne, iš tikrųjų, jeigu slidimo atveju, tu galėtum įsmeigti, stabdytų į save. Nes jeigu tu čia pradėsi slys, tu slysi, nežinau, belen kiek. Vat, atlipom tą nesąmonę. Dabar ilsimės, nes nušo akės. Bet tai vaizdelį čia yra. Tikrai vau. Wow. Grandinės įsikabinimai. Mes dabar pradžiai tai lipom po įsikabinį. Įsikabinį. Jo, čia tai haikas. Aš jūs prakeiksiu. Aha. Jo, laiko. To prasme, tokie. Iš miesto tvarė. Su kuprinėm ir lipom į kalnus, kai tik. Blemba, čia reikalų ir kaip reikiant. Bet kažkam tos tenus reikėjo atsinešti. Lentas viską, žinai. Jo, čia dronas yra. O, nu geras. Kad negalima skraidyti su dronais. Bet tai kom čia trukdoma? Užlipom į puskilometrį aukštį. Mums liko dar puskilometris. Ta prasme. Visai fun. O, čia staliukas yra. Nu, oras tikrai yra stipriai atvėsęs. Vau. Wow.
Kiek Mariau liko lipti į viršų dar? Tai esam 600 metrų virš jūros lygio. Dar 400 metrų reikia lipti virš. Birželio 22 diena. Klampojam sniegais. Jau kokią, nežinau, kokią valandą. O, čia vaizdelių, vaizdeliai. Trumpas taptelėjimas. Suvalgyt snikės. O, jė, kad jūs žinotumėt, kiek mums čia reikėjo praeiti. Ten, ko gero, kažkur ir lipsim. Čia ponas Marius mums daro kopėčias laiptus iš kojų. Tai mes va šitaip, op, kojikė, op, kojikė, op, kojikė. Lingailė su kastuvu vaikšto. Nu, biškį pradėjo neauktis. Einam sniego skarduku. Ieškam, ką valgysim. Įsikūrėm. Reikia. Biškį vėsoka, bet... Taip ir gyvenam. Žodžiu, va, vėjas aprimo. Neaišku, koks čia vėjas galingas. Kuris laikas reikėjo čia taip prilaikyti palapinę, kad nenukskristumėm. Nu, žodžiu, pakuojamės, nes neim pamiegoti. Debesis, žodžiu, yra kaip šalta geročiai. Jeigu esi neapsirengęs, tai tas tavo bėgės, bet labai apsitinuoti, sudėsiu pėstis, aš jau bus tada dar gali. Pingvinai parrailiuoja. Pagrindinės aukštumas nulipom. Vėjas labai stipriai apsiramino ir sniegai intensyviai mažėjo. Tai pasileisim nuo pačio kalno į maždaug 60 metrų jūros lygį. Ir ten pavalgysim, nes ten jas turėtų būti daug ramesnis. Ir nuo tenais bus apie 7 km iki mašinas. Nu, grandinėms liuogai žemyn.
Де я пройшу? Де саугос, якийсь акцюбеніх? Жодже, лобай стикрий, стиприй. Pasikeitė oro sąlygos. Čia jau taip lyg ir giedrėtis norėtų jau. Nebelyja. Ir sniego beveik nebėra. Krūmų atsirado, medelių. Žolė žalesnė. Jis yra visai. Jis jau grįnai čia. Pavargai? Kuku. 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 Jau beveik galas mūsų tripo. Visi mes keurai šlapi. Mėgojom 4-5 valandas. Ir taip šiaip savo sakyčiau. Su tokio muzikėlė vėjo. Bet it's all worth it. Aleliuja. Fuh, tai pagrindinis kelias iki mašinas liko apie 100 metrų. Buvo labai smagu, bet buvo ir sunku nuovargio atžvilgiu. Bet buvo įdomu ir smagu. Ypač, kai ten uragans mumis pastvėrė. Nu, kol kas važiuojam ieškoti parduotuvės kokios. Pakramsnuojimam. Reikia energijos. Žodžiu, pragėdrėjo, tai čia eina načiūra. Kai tik prabuvom per patį bjaurumą. O dabar jau saulelė švietų. Žodžiu. Laukia, gan stipri audra. Važiavom, iškojom apsistojimo vietos. Radom tokį apleistą namuką.
žiūrim atrakinto, niekas čia nieko neveikia, nieko nedaro. Tai galvojom, įsikursim, dėlnam rūbus. O Marius ateina. Marius ateina. Žodžiu, o taip ir kimarinam. Kalnuosim, esant, kai apsistojom, mėgojom, biškį apdraskė palapinę, dugninę dalį, tai teko biškį lopyti. Tai, nu, šiai tai palapiniai paskutinis sezonas taip išeina. Va, čia Lina Janelis. Sitėsiam švarų padėkliuką. Marius įsikūrė. Pavalgysim pietus vakarienę. Kiaurai peršlapę drabužį džiūsto. Nu, žodžiu. Tai va. Kaip ponai. Šildom čainiką. Valgo Viliaus sauseką. Tai va, šitaip atrodo mūsų namelis iš išorės. Fainas, nedidukas. O vidu dar dvi palapinės. Ir žodžiu, nauja diena. Dabar neaišku kur mes važiuojam. Bet jau aš tai nežinau, kur mes važiuojam. Bet kad važiuojam kažkur, tai faktas. Tai vat mes čia su Marim biškį papilnavom kai ką Jonai. Ir sakė, turi minčių. Mes esam vidurį kažkokio miesto neiškaus. Pirmą kartą. Jonai, ką galvoji? Į baseiną. Na gerai, nu, pažiūrėsim. Nežinau, ar vidui tam galima. Eisim praustis. Tai jau bus matyt. Vat. Nu, variuks jau laukia. Taip per kimarina, baig tu koks čia karštas vanduo. Nu, Mario, varyk. Žalia. Aš tam atspirt galėt iš šį vaiką ten stovę. Tada aš nučiuosiu ir tada. Tu pirmuosiu pačiu žinti. Ieškom kokią valandą laiko, kur mašiną palikti. Ne kokią žiūriuką, bet čia visur arba mokiam į parkingą, arba nėra prie žemė visai. Tai lyg ir nužiūrėjom kažką, tai važiuojom į tą vietą. Nu va, šiaip ne taip kažką radom. Einam pažiūrėt, kaip ten vaizdelis. Susikrovėm viską į kuprinės, kiek įmanoma. Ir keliaujam kokį kilometriuką tokiu keliuku. Berniukai žada žvejoti. O aš
čilinsiu. Nu va, toliau einam, bet šį kart basom. Kadangi... Maloniau kojams. Maloniau kojams. Pakvepuoti reikia. Pakvepuoti, jo, nu kiek galima čia. Nėra vandenį. Nu, bet vat, jėlytės, sakos, gražiai salka. Merginų akim pasak. Nu va, priėm savo ežeriuką. Taip, išsvajota. Ką šis sakė pirmas mes? Marius sakė, aš mes pirmasis. Išbandys vandenis. Ne, šiaip jėkaujam. Nu, visgi nusprendėm įsikurti čia. Prie ežerėlio. Neaišku, čia ir žuvų ar nėra. Nieks mums to pasakyti negali. Bet bandysim. Visi savo reikaliukais užsijama. O karienį ruošiamas. Čia jau sudegs žukutė. Užpusta, jau sugalvotas noras, visi su ragais. Šitą salotą gal nevalgyk? Šitų gal nevalgyk. Čia dekoracija. Čia niekas nevaldom. Ačiū. Ačiū. Širdingai jau. Žiūrėjau. Tai kaip nuotaikos? Kaip nuotaikos? Tokios. Kuo daugiau putė, tuo linksmą. Laužas labai sunkiai dega. Nenori degti, bet dega. Mūsų kas laukia? Mūsų laukia šitas burgeris, bandelės, pomidorai, čederis. O, čia reikės už cezūrą uždėti. Šefas. Marius turi net šefo kepurį uždėti. Dūmų galvoj. Ne, iš tikrųjų jisai verkia. Džiaugs mašina. Pradžio, mes su Marius sugalvojom, kai reikia pabandyti kepti kiaušinius. Arba kepti, arba virti. Marius va, į foliją tiesiog taip įmušė kiaušinį, kepant laužą. O aš va, ant dujų, pristipyliau vandens ir įmušiu kiaušinį. Čia gausis kaip benediktų kiaušinis. Pažiūrėsim, kas gaunasi. Čia bus lauko sąlygom gaminamas benediktų kiaušinis. Op. Šefas Jonas. Ir tegu verda. Kiaušinis paliksim gyvūnams. Va. Va, jums ir Benedikto kiaušinis. Super, gerai, nešu man burgerio. Ne, burgerio atnešu. O, matai? Jo, super, gerai. Gerai. Blet, čia reikia peilių. Mūsų... Va, palauk, atsipusti. Burgeriukai. Pagaminta ne Lietuvoje, bet su bet su meilė. Lietuvių. Kiek suvalgi? Varva. Bėga sultis. Gerai, na. Jauri, netrūksta žodžių. Reklama. Geras gimtadienis. Bėga tai. Viskas. Eisim, opa. Dabar yra kažkur tai pusė dviejų nakties. Kaip diena beveik Lietuvoj. Žiūrėjom čia dabar filmą, per telefoną pasijungi ir viskas.
Mariukas ir lūžinėjo žiūrėdamas, išėjo mėgoti. Ką čia filmuojasi, kai žiūriu. Nu, diena buvo smagi. Are you happy? O ten pradeginam skylę. Kai bandėm pasišildyti šit palapinį. Mes šaunuoliu, džinės. Aš pradeginam. Paskui čia lopiau, nes per tą uraganą kalnuose biškį praklyšo. Nu, ne biškį, labai gan sipuoja, matos netgi va, siūlė tokį. Aš net nežinau, jinai čia laikysi, paskui čia tokių mažų skylučių yra. Nu, žodžiu, štai palapinė ir chana, viskas, jinai nebetarnaus kitą sezoną. Galiu padaunot, kam reikia, kam kas nori. Normali palapinė tiesiog turi skylučių biškiuką. Nu, čia dar išeinant atlikinėt gamtinį reikalų. Rūkas tai čia. Wow, stiprus. Nu, mūsų drabužių džiavyklą. Geras, prieisiu. Pažiūrėsim, kaip atrodo džiau. Nu, geras. Tu prasme, toks jau mūsų, kad esam debesyse. Nu, smagu, įdomu.